Mūsų žodėje, mūsų šeimoje, mūsų dvasioje, noriu už tai, kad teisėte man už romantinį polinių žmonėje ir rašę literatūrą, manau, kad šiam mūsų gerstojančiam teatlais tautiniam valstybiniam susiejimui, tai iš tikrųjų labai geras ir padrasinantis akcentas. Daug ką žinote, tikrai talentingą britų autorių, beje gerą krikščionį, kataliką Toltoną ir jo nuostabų romantinį kūrinį Žiedų valdovą. Ten yra tokia vieta diena, kur prieš lemiamą mūšį atrodo, kad ginantys savo laisvę žmonės ir laimė, jų vadovas sako, galbūt ateis diena, kai mes išsižadėsim savo priesaiką, galbūt ateis vilkų valanda, kai ne žmonės, o vilkai valdys pasaulį. Bet šiandien ne ta diena, šiandien mes kaunamės. Ir tai, ką jūs čia darote, yra mūsų kautynės už Lietuvą. Dieve, padėk mums. Ačiū labai, pinigų gyvybei. O šiandien čia pakvies visus šitus nuostabius žmonės pasigriebti po deglą prie Šventos Teresės bažnyčios laiptų. Prašom žiūrėti. Nepaleisim jūsų be darbo, o kol jūs visi dar renkatės ir mėgate tos darbus, mes jau dar šiek tiek padainuosim. Nevarbyk, na, aš jau laikaukščiau šiaip. Grįžkė juodberėlį savo tėviškėlį, nuo šią
ir stovi seserėlė žaliojom rūtelėm. Aš ir stovi seserėlė žaliojom rūtelėm. Aš ir stovi seserėlė žaliojom rūtelėm. Pagirti stovi motulė gailiom ašarėlėm. Pagirti stovi motulė gailiom ašarėlėm. Ir sugrįžo juodmėlėlė savo tėviškėlė. Nėri trumpo seserėlė žaliųjų rūtelių. Nėri trumpo seserėlė žaliųjų rūtelių. Nėri trumpo seserėlė. Mes pirmoji. Я глупа.
nors galiu žinau. Gerai, galim be nesąmonį. Ну что, посидите?
Oh,
Thank you.